Sinoptikai praneša, kad artimiausią naktį bus debesuota su pragiedruliais. Gausesnio sniego nežadama, kai kur rūkas ir šerkšnas. Oro temperatūra svyruos nuo 5 iki 10, vietomis iki 12 laipsnių šalčio. Antradienį bus nepastoviai debesuota, nesnigs, bet vietomis pustys. Vėjas pietryčių 8-13, vakarinėje pusėje gūsiai iki 15-17 metrų per sekundę. Termometrai rodys 3-8 laipsnius šalčio. Antroje savaitės pusėje orai keisis. Trečiadienį didžiojoje šalies dalyje laikysis 2-7 laipsnių šaltukas, bet pajūryje temperatūra artės prie nulio. O ketvirtadienį atlydys žadamas visoje šalyje. Sniegą keis šlapdriba ir lietus, daugelyje rajonų lijundra. Pagal dabartinius duomenis į naujosius metus žengsime su lietumi ir 1-6 laipsnių šiluma.